Man tas labai malonus, nuo pat namų su visa šukuose ir makiažu atvažiavau ir tos reakcijos aplinkinių man patiko. Jos aš matau, kaip šokiruoja žmonės, susidomėja, žiūri, kas man visai, mane tas žavi. Kokios reakcijos buvo studentų? Ar buvo jie sutrikę, ar koncentravosi į darbą? Nu, kai vedinėjom, išeidinėjom. Nes jie, kai ateinant, žiūri, galvoja, jo, tokios dvi laisvės, mes patį vidurį nuėjom. Tai, nu, iš tikrųjų pastebėjo, tikrai. Tikrai pastebėjo. Ar šiaip jie gal suprato, kas jūs esat, gal bandė atpažinti, ar visiškai jokio supratimo neturėjo, tai kažkaip ir merginas atėjo susipnėm ir ką jūs čia veikia. O ar pati išdrįstum, kaip jaustumėt įsigyvendumą taip išsiskiriant iš minios, ar saugiai jaustumės, jeigu kasdieną į tave taip žiūrėtų žmonės ir klaustų? Kartais to reikia. Reikia. Mums menininkams to reikia. Mums reikia. Man patinka išsiskirti iš kitų, bet jeigu vienai reikėtų va taip padėti, tai nežinau, iš pradžių būtų labai keista, bet gal būtų toks iššūkis man, visai būtų įdomu.